2009 metais Lietuvos kultūros sostinės titulą iš Zarasų perims Plungė. Žemaitijos miestas įsikūręs šiaurės vakarų Lietuvoje su daugiau nei 43 tūkstančiais gyventojų. Plungės kraštas, negalėtumėm sakyti, kad yra labai unikalus, bet iš tikrųjų išskirtinis visam Lietuvos regione, ypač Žemaitijos, dėl savo kraštovaizdžio. Nacionalinėme konkurse 16 Lietuvos miestų ir miestelio nurungusi Plungė Lietuvai pristatys originalius Plungės kultūrinį savitumą pristatančius turistinius maršrutus. Iš tikrųjų Plungė yra labai įdomus miestas. Turi labai įdomias tradicijas, daugybė kultūrinių reiškinių, daugybė turistinių įdomių objektų ir tiesiog mūsų manimo atėjo laikas susieti gražias kultūrinės tradicijas su įdomia gamta, su įdomiomis vietovėmis ir atsiverti Lietuvą, atsiverti pasaulį ir parodyti, kad Plungė, turėdama gilę šaknis, gilų pagrindą, jinai gali būti atvira, jinai nebijo atsiverti, jinai nebijo kitų kultūrų. Ir jinai turi ką parodyti ir į Plungę verta atvažiuoti. Tuo labiau, kad šitas kraštas turi ir daug inovatyvių naujovių, kadangi šitam krašte su grafu Oginskiu atsiradimu daug Lietuvai reikšmingų įvykių yra būta. Ir muzikos mokykla, ir elektra, ir telefonas. Plungiai gyveno ir iš Plungės yra kilę iškilus kultūros žmonės, kaip Stasys ir Juozas Domarkai, Petras Vyšniauskas, Andrius Kulikauskas. Išties Plungė, tai miestas garsus savo kultūriniam tradicijom, savo unikalių kraštovaizdžių, jau vien Platelių ežeras, ką sako, tai miestas, kuriame gera gyventi. Bet kokio metų laiku, važiuojant per Lietuvą, Plungėje verta sustoti ir kad Plungė turi ką parodyti. Ir būtent visą tai mes ir pabandėme sudėti į projektą, galvodami, kad iš tikrųjų tai yra labai vertinga. Nacionalinį konkursą organizavo viešoji įstaiga Vilnius Europos kultūros sostinė 2009.